LRT Radio Ringas. Sveiki, čia Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Nuo 2024 visos Lietuvos mokyklos privalės priimti vaikus su negalia ir specialiaisiais ugdymosi poreikiais. Jau nuo rugsėjo įtraukiojo ugdymo modelis bus išbandomas 100 klasių. Švietimo bendruomenė abejoja ir tam pasiruošta. Ar užteks specialistų, o pamokos vyks tvarkingai. Savų priekaištų turi ir tėvai. Taigi, ar planai integruoti negalę turinčius vaikus mokyklose pasiteisins, svarstysime tai šiandien LRT radijo ringe ir iškart pristatau mūsų svečius šio ryto. Pirmame raunde diskutuos švietimo mokslo ir sporto ministrės patarėjas Ignas Gaižiūnas. Sveiki. Labas rytas. Ir Seimo narys socialdemokratas Tomas Bičiūnas nuotoliu. Sveiki. Labas rytas. Po diskusijos vertinimus pateik švietimo ekspertė žurnalistė Jonė Kučinskaitė. Labą dieną. Labadiena. Jūsų nuomonių taip pat labai laukiame. Parašykite mums elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinkite telefonu 85-23-63-111. Kągi, ponia Gaižiūnai, pradėkime galbūt nuo jūsų. Nuo 2024 įtraukusis ugdymas, taip yra vadinama, turės būti užtikrintas visose šalies mokyklose. Na, pasibandyti duodate kitus metus 100 klasių, tai yra jau nuo ateinančio rugsėjo. Bent jau 100 klasių Lietuvoje turės įgyvendinti šią reformą, bent jau pradėti. Na, ar ne per mažai laiko tokiam pasibandymui ir pasiruošimui negalę turinčių vaikų, na, integracijai būtent į bendro lavinimo mokyklas? Vaikų turinčių specialiuosius ugdymosi poreikius įtrauktis, na, gal čia norėtųsi tikslinti, ne integracija, įtrauktis, nėra naujas dalykas Lietuvos mokykloms. Nuo 91 metų švietimo įstatymas jau leidžia tą daryti. Ir ką labai svarbu pastebėti, kad jau absoliuti dauguma vaikų yra bendrosios paskirties klasėse, tai 89,5% nuo visų specialių ugdymosi poreikių turinčių vaikų jau yra bendrosios paskirties klasėse. Tai mes kalbam apie tai, kad galbūt galėtų ateiti keletas papildomų vaikų, kuriems iki šiandien dienos buvo uždarytos duris į mokyklas, ir mokyklos jau turi patirties ir jau yra mokyklų, kurios geba tą daryti. Nes mokyklos galėjo atsisakyti jų, ar taip, ne taip jau grubiai taip, tariant? Taip, galėjo. O dabar negalės, privalės priimti. Taip, tai todėl mes, aišku, ir esam suplanavę priemonių paketą, tai ir vat, šitos įtraukiusios klasės regioninius centrus teigiam, didinam švietimo pagalbos finansavimą, esam kvalifikacijos kėlimą numatę, tam, kad tie keli procentai vaikų, tai yra 1,6% nuo visų Lietuvos vaikų, kuriems šiandien durys yra už... skaičiais, jeigu gali. Skaičiais tai būtų netoli 8000 vaikų per visą Lietuvą, kurie šiandien dieną yra specialiosiose mokyklose arba specialiosiose klasėse, galėtų ateiti į mokyklas. Tai skaičius tikrai yra labai nedidelis, bet dėl šitų vaikų mes turim stengtis ir turim dirbti. Na, ir ką vėlgi man atrodo svarbu pabrėžti, kad ir kalbėdamis tiek su šitų vaikų tėvais matom, kad jie nori toliau mokytis tiek specialiosiose klasėse ar specialiosiose mokyklose, ne visi tėvai aišku, bet todėl mes specialiasias klases ir specialiasias mokyklas paliekam kaip ugdymo formą ir galimybę pasirinkti tėvams. Taip, kyla čia klausimų, ponia Bičiūnai, jūs buvęs mokytojas, kaip manote, įtraukusis ugdymas pasiteisins, reikia tai daryti, stengtis dėl to kiekvieno vaiko, kad jis būtų na, normaliai su visais vaikais, o ne atskiroje mokykloje? Taip, aš klausausi ir stebiuosi, kalbama apie skaičius, 89% jau nuo specialių poreikių, reiškia, visų mokinių yra įvesti į bendrą ugdymo sistemą. Reikia ne skaičius operuoti, reikia pažiūrėti, ar mes norime tik juos atvesti į mokyklą, ar mes norime suteikti jiems tinkamiausią ugdymą. Tai jeigu, kaip mano pašnekovas sako, kad mes jau apie 90% jų esame atvedę, bet gal galėtų pasakyti, kokios sėkmės iš tų skaičių vaikų yra patirtos. Nes šiai dienai mes matome, kokie yra egzaminai, kokie egzaminų rezultatai, kokie yra pagrindinio ugdymo pasiekimo patikrinimo rezultatai. Tai visa tai ir lemia, kad sistemoje dalyvauja ir mokiniai, kuriems reikia specialaus ugdymo. O šiai dienai mes jau pavojaus varpais skambiname, kad trūksta mokytų apskritai bendrajam ugdymui, o dar specialistų, tokie, kurie galėtų dirbti su specialia metodika, su specialiuoju ugdymu, tam specialiųjų poreikių vaikų, tikrai trūksta dar daugiau. Dar prieš 2 metus mano paties buvo teiktas Seime biudžete siūlymas numatyti tinkamą finansavimą tam, kad būtų paruošta reikiamas skaičių specialistų, kurie gebėtų dirbti su tais vaikais. Ir biudžeto finansų komiteto pirmininkas Seimo posėdžių salėje pasakė, kad neturime tiek žmonių, kad tą pinigų poreikį galėtų kažkas tai paimti ir įsavinti.
Aš nemanau ir tikrai žinau, kad per tuos 2 metus niekas į geresnę pusę nepasikeitė. Mhm. Todėl tikrai sakau, kad dalyvavimas tų vaikųčių bendroje sistemoje, tai nereiškia, kad įvedimas procentinis yra sėkmė. Reikia žiūrėti, kokius rezultatus jie pasiekė. Taip, pratęsim diskusiją. Dar, ponia Gaižiūnai, na, radau tokį skaičių, kad reikės apstai visai šitai reformai daugiau nei 2000 pedagogų, turiu minį naujų pedagogų, kurie su specialiais poreikiais vaikais gali dirbti. Na, bent jau yra toks skaičius, Seime nuskambėjo prieš porą savaičių, bet vis dėlto papasakokite plačiau apie tą bandomąjį projektą. Na, kokio amžiaus vaikai tai bus, kokios mokyklos, vis dėlto yra ugdymo įstaigų, kurios jau dabar priima visus, bet na, neslėpkim to, kad yra ugdymo įstaigų, kurios tam priešinasi. Švietimo bendruomenė yra didelis dėl to ginčas, netgi susiskaldimas, kai kurios tikrai ketina priešintis. Ir tėvai, beje, irgi turi įvairių nuomonių apie tai. Tai gal apie tą bandomį projektą, kuris prasidės, ko gero, jau nuo rugsėjo, kaip suprantu. Tai jeigu kalbant apie bandomą įtraukiųjų klasių modelį, tai mes esam šiandienai parengę 3 modelius, kol kas dar diskutuojam tiek su darbo grupe, tiek turėsim ateinančią savaitę ir su nevyriausybininkais diskusiją, tiek dar ir turėsim ir platesnės diskusijas su švietimo bendruomenė, esam preliminariai pristatę Seimo švietimo mokslo komitetui. Tai mes matom, kad galėtų būti 3 modeliai visiškos įtraukties, kai turim mažesnį vaikų skaičių klasėje ir daugiau specialistų šitoj klasėje. Matom judų įtraukties modelį, kai galbūt dalis vaikų gali kai kurias veiklas turėti kartu su visais, dalį veiklų išeiti atskirai, kurių jam reikia, kad sėkmingai ugdytų savo įgūdžius, taip kaip Tomas sako, kad na, atlieptume šitų vaikų poreikį ir vėlgi tam papildomas specialistų skaičius ir atviras srauto modelis, kai mes sakom, kad sujungiam kelias klases į vieną didelį srautą ir tą srautą galim dalinti mums reikalingomis grupėmis. 2, 3, galbūt kartais kai kurios pamokos gali ir kaip vienas srautas vykti ir vėlgi papildomas specialistų skaičius. Mes matom, kad toksai modelis turėtų būti taikomas nuo iki mokyklinio iki vidurinio ugdymo, reiškia visose ugdymo programose ir na, tiesiog vėlgi tai nėra absoliutus dalykai ir šiandienai mokyklos turi įvairių modelių, kaip ugdyti vaikus turinčius specialių ugdymosi poreikių ir mes čia vėlgi po bandomojo modelio žiūrėsim, kokie jie geriausiai veikia, tobulinsim ir man labai svarbu pastebėti, kad iš tikrųjų jokia pasaulio šalis pradėjusi šituos pokyčius iš karto nepatyrė sėkmės ir jokia pasaulio šalis nepradėjo šito pokyčio, sakydama, mes esam pasirengę, turim visus specialistus, kurių reikia, net ir pažangiausios skandinavų šalys šiandien sako, kad mums ir dabar dar trūksta specialistų ir dabar norėtume ir dabar ieškam geriausių modelių. Tai čia yra nuolatinis paieškos procesas, mes niekada nepasieksim tašką, kur sakysim, žiūrėkit, šiandien dieną jau įtrauktis veikia pilnai 100%, sudėkim ginklus ir atsipuskim. Ne, mes laiką turėsim ieškoti geriausių būdų atliepti vaikų poreikius. Pone Bičiūnai, ar jūs su tuo sutinkate, kad na, tai yra reikalas, dėl kurio verta pasistengti, net jeigu iš karto ir nepavyks, bet tiesiog gal specialiosios mokyklos yra ta atgyvena, kokį kelią jūs matytumėt, kad tai pavyktų padaryti, kad tie vaikai na, kuo geriau integruotųsi? Na, tikrai, kad verta stengtis dėl visų mūsų Lietuvoje esamų ugdytinių, tai 100% pritariu. Tik man visas šitas procesas primena tokį neteisingą namo statymą. Kai pirmiausia pastatai namo, po to jam projektuoji ir bražai planą. Tai nuo ko pradėta dar reikia? Šiuo atveju. Labai paprasta matematika. Dabar žiūrėkit, sako, mes negalim rasti reikiamų specialistų. Jų niekada ir nerasime, jeigu mes jų nešauksime tinkamiausiamis... Pone Bičiūnai, jums skambina. Tinkamiausiamis motivacinėmis priemonės. Tai nepaslaptis, kad šiandien viena iš tokių stipriausių priemonių yra tinkamas atlygis už tavo atliekamą darbą. Jeigu mes nešauksime jaunų specialistų ir esamų specialistų, kurie jau yra turintis tą tinkamą, sakykime, įsilavinimą ir metodiką išmano, su geru atlyginimu, tai mes jų niekada ir nepakviesime. Pažiūrėkime, kas darosi šiandien klasėse, kol dar ir nėra į jas atvesta tų, sakykime, mokinių su specialiaisiais poreikiais. Yra pilnos klasės, po 30 mokinių, po 25, ir dabar mokytojas negeba tinkamai išdiferencijuoti ir pravesti daugelį pamokų kiekvienam pagal poreikį vaikų dėl to, kad tos klasės yra sausakimšos. Ministerija šiai dienai sako, kad klasės sausakimšos yra tik jeigu viršė 30 mokinių. Profsąjungos jau streiko metu, prieš 4 metus, sakė, kad klasėse neturėtų būti daugiau negu 21 vaikas. Tada galime siekti tų rezultatų su, sakykime, įprastais mokiniais, kuriais mes nevadiname turinti specialiųjų poreikių. O jeigu norime atvesti dar į klasės
su kažkokia, tai sakykime, negalia vaiką ar specialiaisiais poreikiais, tai tikrai tose klasėse neturėtų būti didelis ugdytinių skaičius. Čia vienas iš receptų. Kitas, kaip ir sakiau, tinkamas finansavimas, motivuojantis finansavimas, pritraukiantis naują specialistą, jauną specialistą, žmogiškų išteklių, reiškia, kvalifikacija. Turime ir dabar esamus specialistus mokyti, kaip dirbti tokiose situacijose su vaikais. Aš ir šiandien turiu aibę kolegų, kurie sako, mūsų klasėje yra vienas ar du vaikais, kurie vaikas, kuris išveda visą pamoką iš rikiuotės, kai jam užeina kažkoks tai elgesio sutrikimas, mes bandome jį raminti, tačiau nesam net specialistai, nežinome, kaip elgtis ir galime išprovokuoti dar didesnę nesėkmę pamokoje. Tada bėgi prie tokio vaiko, skiri visą dėmesį ir pamokos nebėra, nebeugdomi kiti mokiniai. Čia yra problema. Mes neturime kiekvieną klasę atvesti pagalbos kažkokį tai specialistą, kad kur tik bebūtų vienas ar du vaikai, kad kiekvienoj klasėje būtų dar ir padėjėjęs. Pone Gaižiūnai, žiūrėjau apie finansus. Na, tai yra labai svarbu, jeigu norime mažesnių klasių, daugiau specialistų, tai be abejo viskas atsiremia į finansus. Planuojate programai viskam ir patalpų pritaikymui ir specialistams per artimiausius dvejus metus apie 22 milijonus eurų. Na, bet ar to užteks, nes iš 947 mokyklų dabar tik 7 yra pritaikytos mokiniams su judėjimo negalia. Tai kaip čia yra? Ar tų pinigų užteks, ar ateityje kažkur tai ieškosite daugiau, ar čia tik tai pilotiniams projektams tu gali būti daug sueiti pinigų? Tai finansavimas yra numatytas iki 29 metų 150 milijonų eurų, iš kurių dalis numatyta ir mokyklų pritaikymui. Labai noriu atkreipdėmėsi šitą skaičių. 7 mokyklos yra pilnai pritaikytos, bet yra daugybė mokyklų, kurios turi ir pandusus, ir sanitarinius mazgus, ir liftus. Tiesiog galbūt nėra kažkokio vieno rodiklio, kuris pasakytų, kad ta mokykla yra pilnai pritaikyta. Tai šitų mokyklų yra tikrai daug. Taip pat yra ir tūkstantmečio mokyklų programa, kuri papildomai suteikia galimybės pritaikyti mokyklas ir tikrai pasiruošti ir tam vaikų priėmimui su judėjimo negalia, kas galbūt šiaip dažnu atveju, kai kalbam apie ugdymą, yra galbūt paprasčiausia. Man norisi gal atliepti tam tikrus dalykus, kuriuos gerbiamas Seimo narys paminėjo. Tai tikrai ir šiandien dienai pagalba egzistuoja, tik tai mes kas stebim, kad ne visą laiką apie pagalbą žino. Tai aš galvoju paminėtas gerbiamas Seimo nario pavyzdys, dėl kai yra elgesio sutrikimas. Tai tikrai mes turim ir dėmedžio specialių ugdymo centrą, ir turim Lietuvos aklųjų silpnaregių ugdymo centre sutrikusios raidos vaikų konsultavimo skyrių. Institucijos, kurios gali padėti dirbti su vaikais ir gali padėti rasti šitos sprendimus. Taip pat esam jau ir šį rūdienį pravedę specialios tokios elgesio valdymo metodikos MAPA programą, tai esam parengę 90 dalyvių, kurie galėtų apmokyti kitus mokytojus, tai mes tikrai matom šitą poreikį tiesiog tam tikrų įgūdžių, nes kai kurie dalykai yra netgi pakankamai sudėtingi, tai kaip Tomas ir mini, kad tiesiog reikia, na, žinoti, kaip valdyti tą elgesį ir kaip su tuo elgesiu dirbti. Bet taip, kompetencija tikrai yra svarbus dalykas. Na, o dėl sausakimšų klasių, na, tai reikia pastebėti, kad sausakimšos klasės yra didmiešiuose, na ir galbūt tam tikrais atvejais yra galbūt rajonų centruose, šiaip tai klasės nėra jau tokios didelės, kai kur mes stebim, kad klasės yra ir labai mažos, ir po 8 mokinius ir panašiai. Tai čia nėra vienareikšmis dalykas iš tikrųjų ir negalima taip suabsoliutinti. Bet tokias ir naikina, tai iš tam tikra prasme klasės yra didinamos šiuo metu ir gal ar vėl jos bus mažinamos ir gal tai bus paspirtis priimti daugiau vaikų su negalia tam, kad galėtum turėti tiesiog mažesnę klasę. Tai aš atkreipsiu dėmesį, kad ir šiandien dieną, jeigu yra vaikas didelių arba labai didelių specialių ugdymosi poreikių, jis gali būti skaičiuojamas kaip du vaikai formuojant klasę ir galima turėti mažesnes klases ir nebūtina turėti tas pilnas klases. Aišku, tikrai aš galiu tik pritarti, kad tikrai norėtųsi ir tų mažesnių klasių ir panašiai, bet šiandien dienai, na, gal čia visiškai atskira diskusija apie tai, koks turi būti optimalus klasės dydis, kad būtų ir socialinė sąveika tinkama tarp mokinių ir efektyvus mokymas, bet tikrai yra galimybė šiandien dienai irgi turėti mažesnes klases turint tokių vaikų. Pone Bičiūnai, ar jūs įtikina tie planai, štai pinigų numatyta, sako, kad ir dabar netokia bloga situacija, specialistai ruošiami, ar ne, specialiosios mokyklos beje irgi lieka, tai gal tik tiesiog padidės tėvams galimybė pasirinkti jų vaikui tinkamiausią ugdymą? Žinokit, aš esu optimistas iš prigimties, kaip ir mokytojas, bet tikrai neįtikina manęs, nes aš klausau ir man tiesiog kažkoks tai kosmosas čia gaunasi. Įsivaizduokit, dabar sakom, kad yra tos nedidelės klasės ir užbrėžėm mokinių kartelę, nemažiau 21 vaikas gimnaziniai klasiniai nuo 24 metų
Ir nemažiau 31 vaikas nuo 26 metų. Ir patys savo prieštaraujam. Yra mažos klasės, kuriuose galėtų sėkmingiau ugdytis, pritaikyti ugdymo procesą pagal poreikį. Ir naikiname būtent tokias klasės netgi ir mokyklų statusą. Apie tai jau yra šnekėta ne kartą. Kitas niuansas. Tikrai nemaža dalis tėvų, kaip ir buvo čia laidoje minėta, sako, kad jų vaikai, tie, kurie yra su specialiaisiais poreikiais ir dabar ugdosi specialiosiuose ten įstaigose, mokyklose, tikrai jaučiasi saugesni. Mokykloje mes turime tikrai patyčių Lietuvoje. Tai aš kažkaip su baime žiūriu į tai, kad ar nepadidės tas patyčių mastas, nes ir šitos problemos mes nesam šiandieną išsprendę. Tai aš dar kartą pasikartosiu. Mes pirmiausia darome, o po to žiūrėsim, kas mum išėjo. Aš kviešiu pirmiausia labai gerai atlikti analizės, kas galėtų atsitikti, kokie pavojai gresia ir taip toliau. Aišku, tam yra, sako, tos pilotinės klasės, 100 klasių. Bet vėlgi, kokiose regionuose, kokiose mokyklose, tai vyks didelėse klasėse, mažose klasėse, čia labai daug yra niuansų. Ir man atrodo, kad yra šiek tiek skubota ir nepasvertai. Taip, nes tikrai švietimo bendruomenė nuogastauja ir jau šiai dienai panikuoja. Taip, duokim, pana Gražiūnė, atsakyti dėl būtent patyčių. Na, ir galbūt ir segregacijos vienas, irgi dar vienas argumentas, pavyzdžiui, tarkim, mokyklos, kurios jaučia tėvų spaudimą, tarkim, na, nepriimti vaikų, nors ir negalės tokių vaikų nepriimti, ar dar kažkaip tai, na, prisitaikyti prie šitos reformos, tai ar nebus taip, kad tuos mokinius pervesi į tam tikras specialias klases, į specialius žokus, tai nežinau, būrius atskirai nuo kitų vaikų neprasidės čia diskriminacijos, segregacijos atveju, nesakau, kad visur, bet būtent ten, kur gali būti nusteikimas prieš. Taip ir dar Sauliaus klausimą paskaitysiu, kas paklaus, ar tie vaikai tikrai nori, čia kabutėse parašyti, tie vaikai tikrai nori mokytis nespecialiuose mokyklose, kiek bus atsižvelgiama į pačių vaikų poreikius, vaikų norus. Tai čia daug klausimų, kurias, bet pamėginsiu sureaguoti nusekliai, atsakant gerbiamam Sauliui, tai tikrai pirmiausia, vaiko interesus atstovauja tėvai ir tėvam yra uždavinys dirbant kartu su specialistais, nes tėvai turi ir švietimo įstatymę numatytą pareigą laikyti specialistų rekomendacijų, parinkti kartu su specialistais tinkamiausią vaikų ugdymo įstaigą, kuri kai kuriais atvejais tikriausiai ir bus specialioji mokykla arba specialioji klasė. Pati specialioji klasė nėra toks absoliutus blogis iš tikrųjų, kad jį reiktų naikinti, tai tikrai tam tikriems vaikams, tarkim autistiškiem vaikam arba kai yra emocijų elgesio sutrikimas vaikam, jinai gali būti tikrai yra naudinga, kai tam tikrai yra sensorinė perkrova ar reikalingas na poreikis būti truputį labiau izoliuotiem nuo kitų vaikų. Tai mes nesakom, kad tai yra absoliutus blogas ir tikrai kartais gali būti. Toje pačioje mokykloje. Net ir toje pačioje mokykloje. Tačiau, ką mes norim matyti, mes norim, kad vaikai neauktų atskirose getose ir kad jie kuo daugiau ugdomųjų veiklų turėtų kartu. Tai būtent net ir kai egzistuotų tokios specialios klasės, turim ieškoti kuo daugiau būdų, kaip vaikai turėtų kuo daugiau ugdymo nuolatinio kartu. Tai ar tai būtų šokiai, sportas, jeigu sensorinė perkrova yra vaikui, tai ir nes jisai jautrus yra dirgikliam, tai atvirkščiai menai negali būti šitiem vaikam taikomi. Labai priklauso nuo vaikų poreikių ir čia mes kiekvienu atveju turim ieškoti tinkamų sprendimų, na ir atsakant gerbiamam Tomui, tai analizės kaip tik ir yra padarytos, yra ir moksliniai tyrimai padaryti, ir visas pagalbos teikimo modelio analizės yra padarytos, tikrai galima ir švietimo ministerijos puslapį susipažinti su tuo. Na ir man tiesiog norėtųsi gal pasakyti, kad na, tai, kad patyčios egzistuoja, ir jos yra tikrai prastas reiškinys, tai netinkamas, bet nes negalim skaityti, jog dėl to, kad yra kažkas blogai, mes neturim stengtis, kad yra gerai. Patirtis mokyklų, kurios dirba jau ir dabar ir stengiasi ir yra atviros visiems vaikams, sako atvirkščiai, vaikai labai lengvai priima, mes suaugę sunkiausiai priimam, vaikai priima labai greitai ir labai, labai empatiškai pasižiūri vieni kitus ir todėl čia norisi na, pasakyti, kad tuo pačiu gal ir dar irgi atliepti specialistų skaičių, tai mes turim na, tikrai drastišką specialistų skaičių saugimą, vien per paskutinius metus plius 700 Lietuvoje mokytojų padėjo, jeigu nuo 18 metų žiūrėtume, mokytojų padėjo dvigubai išaugo nuo 1700 iki 3600, taip pat jeigu kalbėtume apie kitus švietimo pagalbos specialistus, na mes kasmet turim nuo seklų augimą po 100-150 specialistų, turim čia ir na, papildomas perkvalifikavimo programas, kad ir esami mokytojai galėtų tapti. Taip, leiskim dar ponui Bičiūnui sureaguoti paskutinę jūsų repliką, pone Bičiūnai, štai ir lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos užsakymų atliktas visuomenės nuomonės tyrimas parodė, kad tik mažiau nei pusė 43% Lietuvos gyventojų sutinka su teiginiu, jog vaikai su negali ir specialiaisiais ugdymosi poreikiais turėtų mokytis drauge su visais. Kaip pakeisti pirmiausia visuomenės nuomonę, gal nuo to reikėjo pradėti?
Nežinau, ar čia reikia labai keisti visuomenės nuomonę. Aš galvoju, kad reikia visuomenės nuomonę dažnai atsižvelgti, nes tai, ką sako visuomenė, tai yra ir valdžios rinkėjai, ir yra balsas tautos, ir reikėtų klausyti, ką rodo tyrimai. Nes nereikia įsivaizduoti, kad mes ten remiantis kažkokiais tai tyrimais galime nuspręsti, kas yra tinkamiausia, nepasižiūrėję praktiškai atėję į klases ir išgirdę konkrečiai mokytojų ar mokyklų, kurios sako, kaip yra iš tikrųjų. Ir tikrai, taip, kaip bandoma sakyti, kad turime pakankamai įvairiausios medžiagos, pagal kurias galime pasakyti, kad sėkmingai mums sekasi, arba keletą mokyklų pavyzdinių, kurie remiamas. Aš tai kviešiu tikrai lankytis dažniau įvairių mokyklų, regioninėse mokyklos ir paklausti, kaip dabar sekasi netgi su tais vaikais, kurie, sakykime, nėra pripažinti, kad sunkiaisiais kažkokiais tai poreikiais. Taip, mes tiesiog pakalbėsim su mokyklų atstovais netrukus. Kol kas dėkojame Seimo nariui Tomui Bičiūnui ir švietimo mokslo ir sporto ministrės patarėjui Ignui Gaižiūnui. Na kągi, dabar žodis ekspertai, žurnalistai Jonė Kučinskaitė, kuri kantriai klausė pirmojo raundo ir dabar pateik savo pastabas, objektyves, tai ką išgirdo, kas patiko iš argumentų, būtent abiejų pusių argumentų. Iš tikrųjų, ne tai, kad verta stengtis dėl vaikų su specialiaisiais ugdymosi poreikiais, bet ir privalu stengtis dėl kiekvieno vaiko ir, na, tie tėvai, kurie turi tokių ugdymosi poreikių, iš tikrųjų susiduria su didžiulėmis problemomis ir vienintelė, bent jau man žinoma, na, sėkmingai veikianti ir sėkmingai integruojanti tokius vaikus mokykla yra katalikiška Palaimintojo Matulionio gimnazija, bet jeigu pažiūrėtumėm į kitas, net ir katalikiškas gimnazijas, tai tokių vaikų jie neintegruoja dauguma mokyklų. Ir iš tikrųjų, tėvai susiduria su problemomis didžiulėmis, nežinau, kodėl jie integruoja, nes ko gero reikalingos didžiulės pastangos, nes man ministerijos patarėjo pono Gaižiūno argumentai yra tokie labiau teoriniai. Jie tikrai labai gražūs, ką jisai išsakė, aš daug kam pritariu, bet dar daugiau turiu klausimų. Tuo tarpu Seimo nario, buvusio mokytojo Tomo Bičiūno, kaip praktiko argumentai mane žymiai labiau įtikino. Tarkime, vienas iš dalykų, kuris neįtikino pono Gaižiūno kalboje, kad jau šiandieną yra daugiau negu 89% vaikų bendrosiose klasėse ir bendrosiose mokyklose. Tačiau mes matome prieštaraujantį ministerijos sprendimą dėl pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimo, kad po 10 klasės vaikai nepasiekia tam tikro lygio, na, turėtų pereiti į profesinės mokyklas. Tai, žinote, jeigu yra dalis tokių vaikų su specialiaisiais ugdymosi poreikiais, mes vieną vertus juos tarsi priimame, bet kitą vertus mes tuos vaikus, na, atsisveikiname su tais vaikais labai greitai po 10 klasės. Labas rytas. Taip, super. Taip, čia šiokių tokių techninių nesklandumų turėjom, jeigu girdėjot pašalinius garsus. 8 tūkstančiai vaikų, kurie yra šiandieną specialiosiose mokyklose, kokių jie yra poreikių, sunkių, vidutinių poreikių ar lengvų poreikių. Visiškai neaišku, kokia bus ta įtrauktis. Ir ponas Gaižiūnas pasakė, kad tai bus dar sprendžiama. Ir aš manau, kad tai ir didina nerimą ir kelia paniką. Ar tie vaikai visose pamokose mokysis vienoje klasėje, ar jie, na, tik tai į tam tikras pamokas, tam tikrus dalykus bus integruojami. Pavyzdžiui, aš neįsivaizduoju, ką ministerija galvoja apie tokias pamokas kaip chemijos, kur yra atliekami bandymai, kur yra rūgštis, kur yra šarmai, nes jau dabar iš tikrųjų kalbama, kad, na, nors ministerijos atstovas sakė, kad užtenka tų specialistų ir kad jų skaičius drastiškai auga, panaudojo tokį terminą, kad yra jau apie 3 tūkstančiai, bet prisiminkime, kad mokyklų yra 1000. Ir iš tikrųjų šiandieną, na, vienas psichologas arba vienas socialinis pedagogas tenka 400 maždaug vaikų. Tai, bet, na, sakykime, yra mokyklų, kur vienas psichologas ar vienas socialinis pedagogas tenka net 700 vaikų. Taip, Guntis tai mums rašo, kad darželiuose šeimininkės tapo mokytojo padėjėjais, todėl ir plus 700, tai yra daugiau 700 tų mokytojų padėjėjų atsirado. Ką jūs galėtumėt pakomentuoti, ar išties taip yra, kad, na, šeimininkės tapo tais mokytojų pagalbininkėmis?
Na, negaliu tiksliai atsakyti konkrečių atvejų, bet iš tikrųjų, na, kadangi tų pagalbos specialistų atlyginimai yra labai maži, na, jie yra maždaug, sakykime, minimalios algos dydžio ir reikalavimų jiems nėra labai didelių, užtenka būti baigus gimnaziją arba vidurinę mokyklą ir jau jie gali dirbti, na, tai, sakykime, ir ateina tie žmonės, kurie galbūt na, neturi kažkokių tai, nežinau, nenoriu sakyti, kad neturi gebėjimų, bet kurie na, neturi tam pasirengimo, neturi specialaus išsilavinimo, bet kuriems yra reikalingas darbas. Supratom, paklausysim apie tai plačiau iš pačių mokytojų perspektyvos jau visai netrukus antrajame LRT radio ringo raunde, o kol kas dėkojame Jonei Kučinskaitei už įžvalgas. LRT radio ringas. Mes toliau kalbame apie vaikų turinčių negalį įtraukimą į mokyklų, gimnazijų klases. Prie mikrofono Marius Jokubaitis. Ir Liepa Želnienė. Ir antrajame raunde susitinka mokytojai iš Panevėžio specialiųjų pedagogų profesinės organizacijos pirmininkė Dalia Gudienė. Sveiki. Negirdim jūsų kol kas. Ir Kauno kovo 11-osios gimnazijos direktoriaus pavaduotoja ugdymui Laima Lukšienė taip pat turėtų būti su mumis. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną, ar mane girdite? Taip, girdime. Taip, dabar girdime. Ir diskusija ir toliau stebi žurnalo reitingai, žurnalistė reitingavimo projektų vadovė Jonė Kučinskaitė. Ir laukiame jūsų skambučių, mėly klausytojai, ką jūs galvojate apie šią reformą, na, kurie yra ir šalininkų, ir kritikų, be abejo, švietimo bendruomenė yra ne vienareikšmiškai įvertinamas šita naujovė. Tai studijos telefonas 85-23-63-111. Taip, ponia Gudienė, pradėkim nuo jūsų. Su vaikais dirbate jau 30 metų. Matome, kaip vaikai su negale integruojasi į kolektyvus. Jūs matote, tai kokias didžiausias problemas išvelgiate? Ar bus specialistų su jais dirbančių klasėse, nes tai bent jau pirmojoje ringo dalyje buvo svarbiausias klausimas. Manau, kad specialistų bus, bet jų bus per mažai. Pirmiausia, tai aš žiūriu į pilotinį modelį ir matau, kad mokytojų padėjėjų tai numatyta vienas mokytojo padėjėjas vienai pilotiniai klasiai. Tačiau švietimo pagalbos specialistų numatyta per pus mažiau. Tai pusė specialisto klasiai, bet aš suprantu, švietimo pagalbos specialistas, tai čia įeina ir logopedas, ir specialusis pedagogas, ir psichologas, ir socialinis pedagogas. Arba antras mokytojas. Tai vadinasi, jeigu pradinukų klasė, per dieną turi 5 pamokas, kiekvieną pamoką turės mokytojo padėjėją. Bet nepamirškime, kad 30 vaikų bus sudiagnozuotais, iki 30% bus sudiagnozuotais specialiaisiais poreikiais, bet tikrai žinome, kad ateina dar ne vienas ir ne du su nenustatytais poreikiais. Ir hiperaktyvus, ir dėmesio nesukupintis, ir nekalbantis, ir panašiai. Tai antras mokytas arba specialusis pedagogas tai klasiai gali skirti viso labo kelias pamokas per savaitę. Tai ar to užtenka? Čia reikėtų klausti ir tėvų nuomonės, ar tikrai to užtenka? Taip, mano nuomonė tikrai neužtenka. Taip, ponia Lukšienė, na, jūsų mokykloje bent jau anksčiau buvo ketvirtadalis, skaičiau visų mokinių su specialiaisiais poreikiais, galbūt, žinau, dabar dar daugiau. Ar dėl to keitėsi, suprastėjo, pavyzdžiui, mokymosi procesas? Ar jums teko kaip pedagogams prisitaikyti pakankamai sunkiai ar lengvai būtent prie naujos situacijos? Prisitaikymas prie situacijos, jisai galbūt ir turėtų būti susijęs pirmiausia su kažkokiu poreikiu keistis. Atstovauju Kauno kovo 11-osios gimnaziją, kuri turi tokį ambicingą tikslą įgyvendinti įtraukų į ūkdymą. Tuo keliu keliaujam jau 17 metų. Kartais aiškiai suvokdami, kur einam ir ką darom, kartais tiesiog pastumėti priimtų įstatymų arba kažkokių nuostatų naujų atsiradusių. Bet noriu pasakyti vieną pagrindinį dalyką. Aš klausiau diskusiją nuo pat pradžių ir kas man pasirodė svarbiausia. Specialistai yra labai svarbu. Bet jeigu kalbam apie įtraukti, tai pirmiausia, mūsų gimnazijos bendruomenės supratimu turėtume kalbėti apie kultūrą ir vertybinės nuostatas. Ar katalikiška mokykla,
ar ne katalikiška mokykla, vertybės yra esmių esmė. Aplinkos pritaikymas, liftas, pakeliai, tai yra taip, fizinę negalę turinčiam žmogui yra labai svarbu, bet pati nuostata, su kuo priimamas jisai yra ir kaip jį yra žiūrima, kaip su šeima yra bendraujama, tai yra svarbiausi dalykai. Specialistai. Mano supratimu, svarbiausias žmogus įtraukties procese ugdymo įstaigoje yra mokytojas. Ar jis švietimo pagalba, jis pedagogas, taip, sakykime, mokytojo padėjėjas, ne pedagoginis personalas, bet tai yra svarbiausi žmonės, kurie palaiko kultūrą, ją užsuka, laikosi nuostatų, ugdo bendruomenės narius, įtraukia mokinius, įtraukia mokinių šeimas, tėvus ir patys įsitraukia į procesą. Taip, turbūt dėl to niekas nesiginčia. Mes truputėlį pratęsim diskusiją, bet duokime ir klausytojam nuomonės išreikšti, nes tikrai mums skambina daug. Ponia Kristina iš Vilniaus mums paskambino. Labą dieną, ponia Kristina. Jūs eteryje. Taip, girdžiu. Taip, sveiki, taip, prašau. Alo. Ponia Kristina, jūs eteryje, sakykit, ką norėjot pasakyti. Taip. Mes norėjom pasakyti dėl aklųjų silpnaregių Vilniuje ugdymo centrą, apie šitą mokyklą. Čia yra didžiausias pavojus šitoje mokykloje, kaip dabar kalbėjo pirmoje dalyje patarėjas iš švietimo ministerijos. Reiškia, tai yra direktorė priimta visiškai, reiškia, blogai per nuo 17 metų, reiškia, veda mokymą. Kadangi vis per šitą laikotarpį atleido kiekvienais metais, atleido didžiausiai kiekį ir psichologų, ir pedagogų, ir kas svarbiausia, atleido visus tiflo pedagogus. Reiškia, dabar nėra tiflo pedagogų, nėra lietuvių kalbos, matematikos, negali taisyti, žlugdo aklųjų ir silpnaregių. Ačiū Jums už nuomonę, ponia Kristina, dėje negalim išgirsti kitos pusės, tai atleiskit, bet na, tiesiog neturim kam Jūsų klausimą adresuoti. Aldona iš Jonavos taip pat laukia savo žodžio. Labą dieną, klausom Jūsų. Labą dieną. Aš norėjau Jūsų paklausti, ar Kaune Kurčiųjų mokykla bus panaikinta? Taip, vakar kalbėjo pirmoje dalyje na, ministerijos patarėjas ir kalbėjo, kad vis dėlto specialiosios mokyklos nebus panaikintos. Žinoma, visokių buvo gandų ir man teko pačiam girdėti įvairių kalbų apie tai, kad na, visi vaikai bus perduoti, bet ne, nebus. Bent jau apie tai šiandien kalbama ministerija. Mokyklos ketina išlikti, tai sakė ministrės patarėjas pirmojoje ringo raundo dalyje. Jeigu jos negirdėjo, atrasite į laidos įrašą LRT radiotekoje. Aš taip pat dar norėčiau dar vieną Gunčio klausimą šį kartą. Poniai Gudieniai paskaityti, tai kaip dabar dirba pagalbos specialistai, klausė jis, ir teigiama, kad suteikiam pagalbą 100% mokinių. Ar meluoja jie? Va toks klausimas jums, ponia Gudienė, gal galėtumėt sureaguoti? Viskas priklauso nuo to, kiek yra specialių ugdymosi poreikių turinčių mokinių mokykloje. Jeigu tas skaičius neviršyje arba šiek tiek nedaug viršyje nustatytą skaičių, šiuo metu, jeigu specialiųjų poreikių specialiajam pedagogui iki 27, tai galima sakyti, mes suteikiame visiems. Tačiau jeigu yra 40 ir 50 o vienas etatas, tai jokių būdų mes negalime. Mes nebent pasakome, konsultuojame, esant reikalui konsultuojame, kažkokią momentinę pagalbą suteikiam. Pone Gudienio, tai... Jūs sutinkate su to, ką sakė ponia Lukšienė, kad vertybė svarbiausia, taip. O visa kita yra tik technika, kuri pritaikoma, ar ne svarbiausia požiūris į tą vaiką, tiek mokytojų, tiek bendramžių, klasės draugų, tėvų bendruomenės, visos mokyklos bendruomenės. Iš dalies aš sutinku, bet tai priklauso ir nuo galimybių. Jeigu aš turiu 80 vaikų, tai 27 ir 18 kontaktinių valandų, tai jūs paskaičiuokite, kiek aš galiu laiko skirti vienam vaikui. Kaip logopedas ir tai, aš vienam vaikui galiu skirti 20 minučių per savaitę. Ar to užtenka? Taip, aš suteikiu pagalbą, bet ar to užtenka visiškai nekalbančiam vaikui? Ponia Lukšienė, dar šiek tiek apie tėvus norėjau paklausti. Na, minėjome jau pirmoje dalyje, kad lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos užsakymo atliktas visuomenės nuomonės tyrimas parodė, kad tik mažiau nei pusė Lietuvos gyventojų sutinka su teiginiu, jog vaikai su negale ir specialiais ugdymosi poreikiais turėtų mokytis drauge su visais.
Tai prie jūsų gimnazijos, pamenu, prisijungė, kai buvo prijungta specialiojo ugdymo klasės, na, mokyklą paliko 104 mokiniai. Be abejo, čia tėvų sprendimas, ko gero, toks buvo, ne? Tų vaikų tėvai nenorėjo, jokių vaikai mokytųsi kartu su specialiųjų poreikių vaikais. Ko gero, toks pats scenarijus gali ištikti ir kitas mokyklas, kai įsibėgės ši reforma. Kaip manote, ar nenutiks panašiai ir ką daryti, kad na, tėvai, na nežinau, neįsigastų galbūt ar panašiai, kokia jūsų būtų prognozė šio klausimu, nes patirties tokios jūs turite. Mano, nu, tiesiog iššaukė šypseną jūsų klausimas natūraliai, nes aš galvoju, kad ką galėtume gero padaryti, sakykime, tai negazdinti visuomenės tuo baisiu žodžiu įtrauktis. Nes įtrauktis tai nėra tik specialiųjų poreikių vaikas, tai yra kiekvienas besiugdantis ugdymo įstaigoje. Tai yra su tuo susiję. O jeigu da, taip rimtais, nu, atliepiant jūsų klausimą, tai manyčiau, kad mokykla atspindi visuomenės nuomonės ir negalime, kaip pasakyti, sakyti, kad tai, ką tyrimai pasakė, tai gali būti ir netiesa. Deja, tiesa, žmogus turintis specialiųjų poreikių, jisai nėra visiškai gerai besijaučiantis mūsų visuomenėje žmogus ir ta linkme einama labai daug ir kalbam apie tai labai daug. Ir ką norėčiau pasakyti, pats esminis dalykas, tai yra kiekvienam žmogui sudaryti tinkamas sąlygas. Ir jeigu kalbėti apie mokyklų modelius, apie kuriuos kalbėjo gerbiamas Ignas pirmoje dalyje, tai tikrai nėra teorija. Ir mūsų gimnazijoje, aš klausiau ir galvoju, tai yra, vat, ir tą mes darom, ir tą darom, ir tą darom. Aš noriu pasakyti, kad pagrindinės nuostatos išsakyto švietimo įstatyme ir dokumentuose reglamentuojančiose švietimą, jo įgyvendinimą ugdymo įstaigose, yra viskas įtraukiajam ugdymui. Toliau yra pačios bendruomenės kūrybiškumas, matymas ir susitarimai, kokiu keliu eisim. Tai, ką gerbiamas Ignas pasakė, mūsų gimnazijoje yra visų trijų išvardintų modelių variantai, įvairūs variantai. Neturėti didelių klasių yra galimybė. Svarbu, kad, aišku, kad būtų finansai, kad būtų pakankamai pinigų tą įgyvendinti. Dar kas yra labai svarbu? Svarbu drąsa tą daryti. Mhm. Švietimo bendruomenė nėra drąsi. Mhm. Kūrybinė prasme nėra drąsi. Noriu dar vieną laišką paskaityti. Artūras mums parašė, jis rašo, pasidalinsiu savo vaiko patirtimi, kuomet klasėje buvo du su autizmo požymiais vaikai. Pirma, mokytojas yra visiškai nepasiruošusios, kaip suvaldyti protrukius. Antra, požiūris į vaikus su specialiaisiais poreikiais yra visai kitoks. Jiems nuolaidžiaujama, skiriama daugiau dėmesio, o tada kiti vaikai žinote, kaip tai traktuoja, ogi žiūri į juos kažkaip iš kitos pusės. Vaikai mato, kad jie kažkokie išskirtiniai ir galiausiai nebenori su jais bendrauti. Išeina priešingas efektas, specialiųjų poreikių vaikai yra engiami. Ponia Gudienė, ar jūs sutinkate, kad ir tokių atvejų pasitaiko, kai tiesiog na, tas perdėtas specialiųjų mokytojų pagalbos poreikis tuos vaikus išskiria iš bendraklasių, kurie ir tada na, automatiškai nepriimami išeina? Kad dėl to neprimami, aš nepasakyčiau, to nepastebėjau, bet kad jie reikalauja daugiau dėmesio specialiųjų poreikių vaikai ir ypač jeigu jų yra daug, tai nori, nenori, pirmiausia dėmesys yra jiems, vien tam, kad suvaldyti darbą klasėje, kad valdyti klasę. Ir tikrai, kur tų vaikų daugiau, nukenčia kiti vaikai, kurie neturi specialiųjų poreikių. Ir jeigu bus jų trečdalis, tai bet kokiu atveju nukentės kiti vaikai. Pone Lukšienė, ar sutinkat, kad kiti vaikai nukenčia? Ar kaip tik galbūt išmoksta, kad visuomenė yra įvairi, išmoksta padėti, pagelbėti, priimti kitokį žmogų, o tai taip pat yra gyvenimo mokykla, ne tik chemija ir matematika rūpi ar lietuvių kalba. Kaip jums atrodo? Jūs tiesiog teisingai ir sudėliojat. Vertybinė prasme taip, tai yra bendravimas, įgūdžiai, tai yra socialiniai dalykai, taip, vertybiniai dalykai. Akademinė prasme taip galbūt atsitinka ir taip. Bet aš nenorėčiau, nu kaip pasakyti, nereiktų taip galbūt tą procesą išskaidyti ir apie jį kalbėti. Ir nereiktų išskirti, sakykime, nu, kažkurio sutrikimo vaikus. Nes sutikim, kad ir sutrikimų neturintis vaikai kartais netinkamai elgiasi. Šiaip,
Nuostata yra pedagogo kokia. Jeigu nesusitvarkai su elgesiu, tai nėra ir akademinių dalykų. Taip? Nu, tai yra natūralu, nes elgesys trukdo tiesiog mokymosi procesui. Bet jeigu kalbėti apie pagalbą, tada apie specialistus, kurie planuoja ir mokytojas nepaliekamas vienas šitoje situacijoje, taip? Tai va čia apie tai, kaip komandai susistiguoti savo darbą, kaip toje situacijoje žmogų, kaip pasakyti, perkelti į kažkokią kitą erdvę, kad jis netrukdytų kitiem mokytis, kad mokytojas liktų su tais, kurie mokosi, o pagalbos specialistas būtų su tuo, kuriam reikia tą minutę pagalbos. Aš kalbu apie savo gimnaziją, aš negaliu apibendrinti visos Lietuvos situacijos. Mums fiziškai trūksta erdvių. Sakykime, tam, kad mokytojo padėjėjas galėtų arba, sakykime, specialusis pedagogas išsivesti mokinį kažkur į kitą erdvę. Mums trūksta fizinių erdvių. Ponia Gudinė, štai dar ponia Lukšienė, kas kalbėjo šiek tiek ir anksčiau, daug ką darome patys. Na, dokumentai, įstatymai, reformos, popieriai turbūt to nepadarys už to, bet vis dėlto patys pedagogai, na, mokosi, domisi, ieško patirties galbūt svetur. Tai vis dėlto, kaip jūs žiūrite, ar gali dauguma taip mokyklų bandyti prisitaikyti prie naujos realybės ir, na, patys kažką daryti, žinoma, finansavimas labai svarbu, bet kiek čia yra to tokio iš savęs paties noro, na, padaryti tai, kas yra geriausia, o ne, nežinau, pradėti segregacijos procesus, atskirti į atskiras klases. Arba ieškoti pasiteisinimų, kad tik nereiktų priimti tų vaikų. Pratau, mano mokykla būtent tikrai jau dabar jau priema tuos vaikus, kurie būtų mokėsi anksčiau specialiojo mokykloje arba specialiojoje klasėje. Mes tikrai darome viską, kad mokytųsi ir mokytojai, užsakėme mokymus ir taip toliau. Tačiau viskas dar labai priklauso nuo dokumentų, kurių mes nesame matę, kokia bus nustatyta pedagoginės ir psichologinės teikimo tvarkos, koks bus aprašas. Man kyla klausimo, ar specialusis pedagogas galės dirbti tik tai klasėje, ar išsivesti į tą kitą erdvę, kurią mes turime. Kiek žinau, jis negalės išeiti. Tai jeigu ir mokyto padėjėjas kalbės greta mokytojo, ir specialusis pedagogas kalbės greta mokytojo, ir logopedas dar kalbės greta mokytojo, tai, nu, balaganas bus. Aš suprantu, buvo klausimas Lukšienį, bet kaip pasakyti, ar galiu aš sureaguoti? Taip, žinoma. Tai žiūrėkit, aš suprantu, man labai dažnai tai būna, kai kalbam apie teorinius dalykus, labai sunku įsivaizduoti, kaip tai yra praktikoje. Bet pradėkim galvoti taip, kad mes iš karto pradėm sakyti, kas negalės būti, bet iš tikrųjų nebandom, nedarom ir jau nusprendžiam, kad tai bus blogai. Aš galiu pasakyti, kad 3 žmonės klasėje, 4 žmonės klasėje netrukdo vienas kitam kalbėti. Čia kalba ir apie komandą, apie jos darbą, apie susistigavimą, kurioje situacijoje kas kalba. Kiekvienas kitą jaučia ir palaiko. Supranta, čia apie tai yra. Negalima, nereikia tikėtis, kad, kaip čia, sakau, aš kalbus apie savo gimnazijos patirtį. Mes turim puikų kolektyvą, dirbantį, bendruomenę puikią. Ir mokytojų, švietimo pagalbos specialistus, mokytojų padėjėjus, kurie tikrai stengiasi ir suvokia, kad mes neturim galvoti apie tai, kad mokinys gali, tai yra, negali dalyvauti kažkokioje veikloje. Mąstymas turi būti toks. Yra tokie vaikai, galvokim, kokiu būdu, ko jam reikia, kad jie galėtų dalyvauti procese. Būna visko. Aišku, būna visko. Bet esmė yra susiklausimas, darbas, išėjo iš kabineto. Suprantat, rekomendacija parašyta popieriuje. Kartais atsitinka taip, kad žmogui reikia specialistui priimti čia ir dabar sprendimą. Ką man dabar daryti, kad būtų gerai? Taip. Išklausykim dar klausytojus. Irena iš Vilniaus mums paskambino. Labą dieną. Labą dieną. Norėčiau to klausimų dėl šitų vaikučių, kurie mūsų speks poreikiais. Čia dar sovietmečių buvo tos pagalbinės mokyklos, vadinamiems vaikams su autizmu dabar, ne? Ir aš turėjau pavyzdį, kaimynė, būdama pati mokytoja, turėjo su autizmu mergaitę. Ir jinai tikrai būtų, jeigu ji būtų mokiusi specialioje mokykloje, tikrai ji būtų ir pinigus pažinojusi, ir skaičiusi geriau. Mama atidavė į normalią mokyklą, kadangi pati dirbo. Ir ką jūs galvojate? Ta mergaitė sėdėdavo kaip žiopliukė.
klasėje, kur aiškinama, nu, normaliu tokiu, kaip sakant, būdu, normaliems vaikams mokytojas. Negaligi mokytojas prieiti ir viską išdėstyti taip, kaip šitas vaikas supras. Todėl liko šita mergaitė neįgali visam gyvenimui, kai aš matydavau, kad ji tikrai galėjo. Aš būdavo ateinu pas ją ir pradedu jai taip suprantamai aiškinti, kad ta mama, būdama pedagogė, ir sako, Irena, aš jūs samdysiu, jūs dirbkite, ašgi matau, kad sako, ji visiškai kitaip pagauna viską. Ačiū, ponia Irena, dėkui, supratom jūsų temą, dar Petrą iš Kauno išklausykim, sveiki. Labadiena. Klausom. Manau, kad toks projektas gali sužlugdyti visą Lietuvos švietimo sistemą, nes klasėje, aš prisimenu, aš seniai baigiau mokyklą, tačiau kiekvienas mokytojas, jis privalo išmokyti visus klasėje esančius vaikus to dalyko. Ir paprastai nusileidžiama iki to, kuris vaiko, kuris supranta mažiausiai. Mes ugdysim vidutinybės. Izraelis kaip tik atskiria tuos gabiausius vaikus ir juos moko atskirai. O jūs norit padaryti visus tokius, kaip liktai būtų vidutinybės. Aš manau, kad šitas projektas nieko neduos. Mhm. Tiek už skambutį. Dar, ponė Lukšienė, tai galbūt irgi klausimas panašus būtų į tai, ką klausytojas mums kalbėjo apie, na, talentingus arba gabius mokinius ir specialių poreikių turinčius mokinius. Mokyklų, gimnazijų reitingai dabar labai, na, svarbus. Tėvai dažnai pagal tai netgi renkasi mokyklą savo vaikams, bet vis dėlto gimnazija su specialių poreikių vaikais gali turėti žemesnius reitingus, ko gero, ar ne? Ar dėl to, pavyzdžiui, jums nekyla problemų? Taip, aišku, skambučiai visi, tai jie aiškiai rodo, į studiją aiškiai rodo visuomenės požiūrį į tokią mokyklą, į mokinį. Į apskritai tas, nu, suskirstimas tokie vaikai ir kitokie ir šitie trukdo šitiem, nu, jie ne tai, apie ką turėtume kalbėti. Bet kokioje ugdymo įstaigoje, pradėkime nuo to, kad tėvai turi teisę pasirinkti ugdymo įstaigą, taip? Tai, sakykime, mes, kai kalbame su savo gimnazijos bendruomenės nariais, su tėvais, su mokiniais, jie visada sako, čia mums yra gerai, čia mums yra saugu. Kas yra svarbiausia tada ugdymo įstaigoje? Svarbiausia yra, ko gero, ir tėvam, ir mokiniam, ir mokytojam yra saugumo jausmas. Kai aš gerai jaučiuosi, kai aš esu užtikrintas tuo, ką aš darau, arba tai, kaip aš mokausi, su kuo bendrauju, va šitie momentai yra patys svarbiausi. Reitingai taip, jie yra daugiausia reitinguojama pagal akademinius dalykus. Ir viskas gerai, nes tikrai yra puikių gimnazijų, akademiškai stiprių, kur patys gabiausi, akademiškai stipriausi mokiniai, jie juose ir ūkdomi yra. Dėkojame jums, Laima Lukšienė iš Kauno kovo 11-osios gimnazijos buvo su mumis, taip pat Dalia Gudienė, Panevėžio specialiųjų pedagogų profesinės organizacijos pirmininkė. Nu, dabar vėl kreipiamės į Joną Kunčinskaitę, kuri vėl su mumis ir antrajame, štai girdėjote iš mokyklų atstovės. Koks jums susidarė įspūdis? Na, galbūt nebuvo tokio aštraus konflikto, bet vis dėlto argumentai buvo pakankamai aiškiai išdėstyti abiejų pusių. Kokios įspūdis? Iš tikrųjų, mane įtikino ir vienos, ir kitos pašnekovės argumentai, nes kaip jūs ir pastebėjote, nebuvo tarp jų kažkokios didelės prieštaros. Ir ponia Lukšienė labai gražiai pasakė, kad svarbiausia mokyklos kultūra, nuostatos ir vertybės. Ir kai jie susiformuoja, tada viskas ir pajuda. Bet vis dėlto šita Kauno mokykla, Kauno kovo 11-osios gimnazija, na, ne per vienerius metus išmoko dirbti su specialiųjų poreikių vaikais, juos integruoti, ne per vienus metus išmokė savo specialistus, dalykininkus, mokytojus, kaip reikia priimti, kaip prieiti prie kiekvieno vaiko, prie jo poreikių, kaip jam individualizuoti užduotis, nes mūsų mokytojai tarsi jau ir turėtų mokėti daugybę metų, kaip individualizuoti tas užduotis, bet jie neindividualizuoja. Ir kaip ministrė irgi yra pastebėjusi, kad per pupus dalis vaikų neužsirašo netgi vardo, laikydami 10 klasės patikrinimus. Tai galbūt tai ir yra tie vaikai su specialiųjų ugdymosi poreikiais, kurie ir neužsirašė to vardo, atlikdami, na, įvairius patikrinamuosius darbus.
Tai vėlgi, ta pati Kauno kovo 11-osios gimnazija, ko gero, jinai per daugybę metų tai darydama, na, ir užsiaugino tuos specialistus ir specialiuosius pedagogus. Vėlgi, na, sakykime, žiūrint į kitų gimnazijų sėkmes, integruojant vaikus su specialiaisiais ugdymosi poreikiais, noriu paminėti tą pačią Matulionio Vilniaus gimnaziją, kur jau daugiau negu 10% vaikų su specialiaisiais poreikiais ir visi vilniečiai tėvai pirmiausia ten ieško pagalbos, kad galėtų jų vaikas sėkmingai mokytis. Tai pavyzdžiui, vaikai, kurie yra, na, sakykime, kurių yra fizinės negalios, kurie yra ratukose, jie yra vieni geriausių jų mokinių. Ir tarp jų vaikų su fiziniam negaliam yra daugybė šimtukininkų. Na, daugybė vaikų neturinčių jokių negalių nepasiekia tokių rezultatų, kaip pasiekia šitie vaikai. Tai tikrai nereikia bijoti juos integruoti, tai tikrai gali prisidėti prie pačios mokyklos sėkmės, bet svarbiausia erdvės, apie ką ir abi specialistės kalbėjo. Ir pavyzdžiui, na, jeigu vaikui kažkoks priepolis ar kažkoks nerimas, kur išsivesim, ar mes turim tų erdvių, abi mokytojos kalba, na, sakykime, kad ne visose mokyklose tai yra, ne visi turi tas erdvės. Ir vėlgi, na, yra tų neaiškumų, tikrai yra, kiek aš bendrauju su mokyklomis, dar ne iki galo parengti teisės aktai, nes nežino pagalbos specialistai, ar jie galės išsivesti tą vaiką, ar negalės, jeigu jie, jam, tarkime, nerimo kažkoks, na, audringumas kažkoks užeina, nenoriu vadinti tai pykčiu, bet tiesiog iš išgąsčio vaikas pereina į tą gynybinę pozą. Ir kas liks su tais kitais vaikais, kol mokytojas, na, išves tą vieną vaiką, kuriam užėjo nerimo priepuolis, į, tarkime, kitą erdvę. Tai iki šiol yra daugybė neatsakytų klausimų, apie ką ir kalbėjo specialistės. Taip, ir mūsų klausytoja, kuri nenorėjo, kad jos vardas nuskambėtų eteryje, rašo, realybė yra žiauri, sesuo ir mama yra pedagogas. Viskas numetama ant mokytojų pečių. Tai tas turbūt irgi yra svarbu, kad ne vien mokytojai būtų atsakingi už tai, kaip vyksta ugdymas ir įtrauktis specialiųjų poreikių, savų poreikių turinčių vaikų. Dėkojame Jonei Kučinskaitei už įžvalgas, taip pat dėkojame visiems laidos dalyviams. Jeigu neišgirdote visos laidos, ją netrukus rasite LRT radiotekoje. O mes, Liepa Želnienė ir Marius Jokūbaitis, linkime jums gražaus penktadienį ir likite su LRT radiju, kur netrukus speciali laida 10.12 iš Nacionalinio žmogaus teisių forumo. Iki. Iki.